dabar galiu papasakoti. Iš motinos girdėjau viską dėl meilės. Kažin, ar žmogus kada supras, kokius jėgos lepiasi jo protę. Lietuvos televizija pristato vieno žmogaus istoriją, prasidėjusią permainingais ir sudėtingais laikais. Pokario Lietuva. Lemtinga vasara pakeitusi dviejų draugų likimus. Žinai, aš kažkur skaičiau, kad žmogus gali veikti viską, jeigu sugeba veikti pat save. Sukrečianti Juozo Gaučio gyvenimo drama. Jeigu ne jos pabaiga, tai kiekvienas slapčiomis būtų norėjusi atsidurti jo mylimosios vietoj. Per anksti virtęs vyro. Čia Maška, mama. Sukūrė šeimą toli nuo namų. O ko tokia graži mergaitė taip negražiai vadini? Radicilį mane tak s dėstvą zvali. Patyręs likimo smūgius ir išbandymus. Žmogus nuskendo. Tolinda prie tos mergaitės. Ir tu nuskesi. Tai žmogaus gyvenimo istorija, kuriai neliks abejingų. Aš liūbliu tave. Što teперь будет? Nežinau. Naujas lietuviškas kino filmas, sukurtas pagal Romualdo Granausko romaną Fokserne. Duburys. Greitai kinuose.